Ar domite sportu? Gal sportuojate, o gal mėgstate žiūrėti varžybas? Man labai patinka futbolas. Aš nepraleidžiu jokių futbolo svarbiausių pasaulio varžybų. O čia nebus jūsų vyro vokiečio įtaka? Ne, man pačiai buvo labai įdomu. Man labai patinka Vokietijos futbolo rinktinė. Esu didelė sirgalė. Kartu žiūrėdavome futbolo rungtynes. Jei Vokietijos rinktinė pralaimėdavo, aš labai jaudindavausi. O jis sakydavo, nemoka žaisti, tegul ir pralaimi. Mes buvome labai skirtingi, o futbolą aš labai mėgstu.